Sveiki visi dar kartelį sukeišį į jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir kągi šį kartą dama filmukų seriją išmoka su manimi, taip sakant, tokį kaip tesinį dariau filmuko, kuriame aš jums kalbu, pasakoju, dalinuosi tuo, kokios šešėlių spalvos tinka arba pabrėžia, tinkančių spalvų daugiau negu pabrėžiančių jokių spalvą, tai pabrėžia arba tinka pilkoms akims arba mėlynoms žydroms akims, tai nutariau nufilmuoti jums tokį kaip pavyzdį, ar ne, tokį makiažo pavyzdį, taip sakant, būtent skirta žydra akims, pilka akims, kaip aš, mano pilkos akis. Ir štai toks yra rezultatas. Manau, galite aiškiai matyti, kad oranžinė spalva tikrai išryškina mano akių spalvą, o mėlyna man tinka, taip sakykime, ir mėlyna spalva, na, pabrėžia, ar kaip pasakyti, ar ne, parodo, kad mano akis iš tiesų yra ne mėlynos, ne žydros, o pilkos. Ir apskritai tas derinys tarp mėlynos ir oranžinės, nuo tos spalvos kontrastuoja tarpusavyje, tai man atrodo apskritai derinys labai toksai, nežinau, gražus, man labai patinka iš tiesų ir tikiuosi, kad jums irgi patinka. Ir žinoma, kai tik galėsiu, nufilmuosiu kitą filmuką, kuriame aš jums papasakosiu, kokios šešėlių spalvos tinko žalioms ir rudoms spalvoms. Rudos spalvos akims ir taip pat nufilmuosiu po makiažą skirtą būtent tų akių spalvų turėtojams, nors mano akis žinoma nei žalios, nei rudos, bet noriu nufilmuoti nors po vieną tokią kaip idėją, sakykime, ne, ar kaip pavyzdį, sakykime, susijusi su ta tematika. Ir aš tikiuosi, kad jūs pasidalinsite šiuo filmuku savo socialiniuose tinkluose, kad pakomentuosite po šiuo filmuku, o jeigu įkvėptos šiuo makiažo pasidarysite kažką panašaus, tai būtinai, kaip visą laiką jūsų prašau, pasidalinkite savo nuotraukėlėmis arba savo filmukais, jeigu filmuojate video ir įkeliate juos į YouTube'ą. Ir kągi, siunčiu jums daug bučkių, rūpinkite savimi ir paliku jūs su filmuku.